Man šita mintis tęsiasi nuo naujų metų apie New Year's Resolutions. Čia lietuviškai turbūt būtų pasižadėjimai savo, ne? Ir kai manęs, atsimenu, draugas paklausė, tai koks tavo New Year's Resolution? Ir aš taip nieko neatsakiau, net nepagalvojau, ar aš turiu ar neturiu kažką. Bet nuo sausio 2 pradėjau bėgioti rytais, pradėjau eiti po sporto į šaltą dušą. Ir aišku, kaip ir 95% po 2 savaičių man buvo taip, kad man ir nepavyko kartais išpildyti savo prisižadėjimų. Tai būtent galvodamas, kodėl nepavyko ir kaip tai tęsti ir koks yra visgi sėkmės receptas, kad viskas gerai sektųsi, būtent su jūsų kažkokiu pažadu savo, tai pagrindinis dalykas man asmeniškai yra vizija, teigiama vizija, kodėl tu tai darai ir koks tu būsi po pusės ar po metų ar po dar ilgiau. Tai man būtent didžiausia vizija yra tiesiog, kai aš atsimenu, koks aš buvau juokinga, nebuvau aš niekada užsikačialinęs labai, bet buvau toks, koksai aš labai noriu būti dabar ir turiu tokią nuotrauką, kur matosi mano bicas, toks jau tokio, kokio aš noriu ir mane tas labai veža. Aš kiekvieną kartą, kai einu sportuoti arba kai nenoriu, ypač kai nenoriu sportuoti, pasižiūriu tą nuotrauką ir atsimenu, aš dėl to bico darau. Skamba juokingai, bet taip yra. Kitas dalykas yra pagrindinis turbūt, kad reikia susitaikyti su tuo, kad tu nebūsi tobulas ir visą laiką tau nepavyks ištesėti tų pažadų ir vis tiek kažkurią dieną tu sufeilinsi, nepabėgiosi ar dar kažką. Tai pats geriausias dalykas yra tiesiog susitaikyti su tuo ir žinoti iš anksto, kad bus tokių dienų ir tai visiškai nesvarbu, kad tu vieną dieną ar suvalgysi tą blogą maistą, šokoladuką, saldumyną ir kad niekas ties to nesibaigia. Svarbiausia yra, ką tu padarysi sekančią dieną, kaip tu sureaguosi tą savo klaidą. Jeigu tu tiesiog priimsi tai, kad padarei klaidą, bet nieko tokio ir toliau būtent laikysis savo pažadų ir sekančią dieną vėl iš ryto atsikėlęs eisi lakstyti, tai viskas žiauriai šaunu. Tai tokie palinkėjimai, kad jeigu suvalgot šokoladuką, nepergyvenkit, dar kartą suvalgysit, pasistengit iš naujo, nieko nepraradot, toliau varykit, jūs šaunuoliai. Tikiu, kad kiekvienas savo pasižadėjimas yra dėl to, kad mes norim būti geresni, pasiekti kažką, tiesiog tobulinti save, tai siekit ir būsit maladėts. Pabaigai pakartojam. Svarbiausia atsiminti, kad ko jūs siekiat, tą teigiamą viziją, nes ta teigiama vizija jūsų yra kaip kuras, kurio jums reikia, kad pasiekti kažką, ko jūs susibrėžėt. Ir antras dalykas, kai jūs sufeilinsit, jums nepavyks, nepasimeskit, viskas gerai, žinokit, kiekvienas feilina, kiekvienam nepasiseka kiekvieną dieną padaryti to, ką prisižada. Svarbiausia, kas bus po to. Tiesiog priimkite savo klaidą ir jeigu ir draugai tyčiosis ar juoksis iš jūsų, kad suvalgėte saldainį ar nepabėgiojai, priimkite tai ir kitą dieną toliau tęskite tai, ką užsibrėžėt. Jums pavyks pasiekti savo viziją, aš tikiu. Žinot kodėl, nes aš turiu kelias vizijas ir turėjau dar prieš tai kitas kelias ir man pavyko jas pasiekti ir aš labai to didžiuojuosi. Linkiu jums irgi to, sėkmės.